ką, visiems atrašiau beveik. Jo. Buvo biškį prisikaupę laiškų gamailę. Šiaip apskritai pas mane. Jeigu taip žiūrint. Pašte yra virš 6000 laiškų. Bet čia, ta prasme, nuo pat 5 klasės tie laiškai kaupiasi. Nelabai trinu. Tai jo, laiškai atsakyti. Gerai, tas laisvadienis, pulsedienis. Dar reikia pradėti rašinėtis dalykus, ką reikės padaryti Lietuvoje. Turiu tokį įprotį, kai jau kelionė į pusėje arba eina į pabaigą. Turiu savo knygutę, ten pradedu rašytis, ką grįžus į Lietuvą reikėtų pirmumo eilėje ką padaryti. Tai jau čia reikės jau pradėti pildyti sąrašiuką. Žinoma, tai apsikirpti, pasikeisti telefono stiklą, išsiplauti palapinės ir panašiai. Kiek ir paprasti, ir svarbus, ir buitiniai dalykai, kur kartais paskui pamiršti atvažiavęs, tai mėgstu pradėti rašinėtis. O šiaip tai jau po 2, o aš dar nieko nevalgęs, jau ką, tai šitoj kelionį tai savo skrandį sutraukiau. Nes jeigu iki 2 valandų dar taip visai laikausi, tai skrandis įprato ilgo laikotarpį negauti maisto. Tas nėra gerai. Prasme, aš nenoriu badauti, bet kartais taip gaunasi. Tai manau, pakuojamės. Čia yra tokia viena kavinukė, tai ten labai skanės tokias bandelės kepa. Pamiršau, kaip ispaniškai vadinasi, bet su mėsa būna, su jūros gėrybėm. Tai jeigu dirbs, tai užsuksiu ir pasimsiu. Ir toliau važiuosim kažkur. Nes vis tiek, nesinori prieš pat ugnikalnį miegoti nulinį altitudį. Nu, patys girdite, esu vandenyno aukštyje, tai kaip ir nulis. O ugnikalnis tai virš 3 km. Tai kaip ir 3 km nereikia aklimatizacijos, bet geriau miegoti vis tiek aukščiau. Tai norėčiau šią naktį miegoti kokiam 1-2, 1 km aukštyje. Nežinau, šiaip kitoj vietoj. Tai dar net nežinau, kur važiuosiu. Sižiūrėsiu žemėlapį. Ir trauksim. Jo. Jo. An ocean, a cave, a dream that no one could save. A shelter, a whole act, a light that died with the night. You and I, we got our differences. Yet I thought we were more alike than unlike. Some rain and chest pain. What's the plan? Heavy breathing, stay insane. Grab my hand. Everything is gray inside this narrow maze. Speak, but oh, nothing. We run our separate ways. Do you ever think about me, or are you busy with someone else? You and I, we got our differences. Na štai, ir ką jūs pasakysit? Po truputį giedrinasi. Na, bet žinoma, čionais tik tais prie pakrantės. Link kalnų lyja, dar lyja. Tai dabar va visas šitas debesų srautas ir nueis.
link Argentinos, pro Argentiną ir galiausiai baigsis. Bet va jau pajūry jau neblogai. To ir saulutė turėtų išlyst po kelių valandų turėtų būti giedra, aš įsivaizduoju. Užsisakiau empanadas. Žodžiu, maišą visą prikė, pačiau už 8000 pesų. Žiūriu, žvėjai kažką atplaukė. Tinklus vinioja. Reik pasižiūrėt. Nu va. Pašliuoja šaibas. Juda šaika, juda. Tai va čia šitoje lankėlėje, va su dronu dar puikiai matėsi, čia visi ir žvėjoja. Nemanau, kad kas plaukia į atvirą vandenyną. Gera, čia jiems zona, ta įlanka, čia nais upį įteka į tą įlanką. Iš įlankos jau į vandenyną, tai čia ta visa bazė žuvų ir sėdi. Taip, va čia tie empanados būna su viskuom, dabar jei neklystu yra su sūriu ir jūros gėrybėm gali būti. Tik aš šviežiai iškepta. Va. Sūris, krevetės, ten dar biškyro. Žiauriška, nu. Čia jų vadinamas greitas maistas, bet toks gerulis. Lietuvoje tokio nėra. Nu ką, pasižiūrėjau žemėlapį, galvoju, važiuoju link Temuko miesto. Nes tenais bus tas Europcaro servisas. Aišku, kaip pat jo nevarau, nes mieste tikrai aš neturėsiu kur apsistoti, bet netoli jo yra upė. Ir gal ten keletą privažiavimų tokių yra, gal pavyks apsistoti prie upės. Tai bandysim, čia nais nepilna valandėlė kelio. Tai vis kažkas naujesnio. Dienyno man užteko, dabar galim prie gėlo vandens apsistot. Nėra privažiavimo tvoro. Ok, ieškom kitur. Ir žiūrėsim, kaip čia tvorų pasaulyje ar pavyks privažiuoti prie kažko. Na štai, radau. Kai viečikė, ką? Viskas man priklauso šią naktį. Prie pat upės. Lafa. Eina savo, bet dar tik po 6:15 ir jau taip tamsu. Jau. Bet tokia srauni upė. Galvau užsimes meškyrytį, bet tai čia blemačkai mepsiukai iškart nuneš mano. Nežinau. Jeigu būtų toks raunus Dunojus, tai būčiau Dunojui per mėnesį praplaukęs turbūt.
ką, čia toksai pusiau karjeras, tenais kasa ir šita visa teritorija tokia yra jau apkasta. Tai vienintelis prie šitos žolytės prieimas yra per šitą va takelį. Tai mašiną prisivariau, yra takelis, susinešim daiktus ir vakarosim. Žiauri fainai, žiauri fainai. Nu va, ką o ką, bet Google Maps'ai man gerai skaitau juos. Iš antrą kartą buvom perfect vieta. Būtų Europa, turbūt pavyktų iš pirmo karto susirasti gerą vietą, bet Čilėje tenka iš antro, iš trečio, iš ketvirto, nes būna daug kur aptverta ir galiausiai kažką atrandi. Tai va, čia viena iš tų vietų. Tadam! Super! Super! Jūs net neįsivaizduojat, kaip tokios nakvynės vietos man pakelia nuotaiką ir visą kaifą kelionį. Žiauriai gerai. Prie pat vandens. Net nežinau, kas geriau. Man tai atrodo, kad čianais geriau negu prie vandenyno. Aš labiau tokio ežerų žmogus, upių žmogus. Man jūros, vandenynai mažiau. Plius dar tas dangus toksai raudonas, eina savo. Nu ir musyčių šiaip visai nemažai. Pasikeičiau objektyvą, dabar užsidėjau 18-55, bet f2.8, tai iškart šviesesnis objektyvas, matosi, ką filmuoju naktį. Gerai, reikia lysti vidų ir jungti šviesą, kad šitos musytės man nepriskristų į vidų. Wow. Nu, nepavyko man rast aukštesnės vietos. Kaip šiandien galvau, kur nors, va, kokiam vienam kilometre pernakvot, bet kad čia vieną kilometrą surasti turi varyti ten pat, kur visi ugnikalniai prie Argentinos. Tik tenais kyla altitudė, o šiaip tais beveik per visą plotį Čilės taip lygų. Dar kažkoks žipas atvažiavo, čia švietinėjo su prožektoriuku. Nesupratau. Keistai kažkaip švietė į mono palapinę. Ką čia įžiūrėjo? Nebent sakytų privati teritorija, bet kažkaip abejoju, nes nei tvorų, nieko. Tas karjeras toksai atviras, visiems privažiuojamas. Nesuprasi. Tikiuosi neįsirauštenais, neišprašys manęs. Aš dabar esu prie Temuko miesto. Man iki Temuko apie 10 km. Taip. Rain. Nu va, Temuko dar jau nelyja. Matot, tuos visus debesis kaip nuputė. Bet va dar Lonkimai lyja. O prie Lonkimai yra šitoj vietoj. Čia yra džiaima. Nu, vienas milimetras, tai jau nedaug. Kažkas šviečia. Bet nuo kranto šviečia. Ko čia nori? Toks gan stiprus prožigas. Pamojuosiu. Lemba, jis jau antrą kartą toj vietoj atvažiavo. Sustojo, pašvietė. Pavažiavo kitur. Čia jis ką, su mašino mane nori apšviesti. What the fuck. Kas čia vyksta, tai prasme. Labas. Hai. Tai ateik, jeigu švieti, ar ko tu čia nori. Ar man atgal pašviesti, kaip durneliui. Pažaiskim lazerių karus.
arba jis nežino, kaip prieiti iki manęs, bet šiaip tai čia viskas simple. Ar man iki jo nueiti? Ispaniškai nemokant. Nu išvažiuoja. Nesuprasi. Viskas. Bye bye. Bye bye. Tai va, taip ir gyvenam. Šiaip keistas. Vyra man pasitaikė, ne vieną kartą atvažiuoja. Įsimintiniausias tai buvo turbūt, kai mes su Mindaugu keliavom į Slovakiją iš Lietuvos, tai šiaip neblogai nukeliavom, per savaitę laiko praminėm visą Lenkiją, 1000 kilometrų, tai čia buvo 2016 metai, tik pagalvoju 5 metai atgal, wow. Jo, man buvo 21 ar 2. Ir viena, pirmoji naktis Lenkijoje, pasistatėm palapinės, viską nuvargę, nu žinot, pirmoji diena dviračiu, dar bagažas, viską. Šikna skauda, išvargę, pasistatėm palapinės, nuėjom mėgoti ir gal kokia 12 nakties prožikai, kokie 5. Mes ten prie ežeriuko stovyklavom, miškelį, iš miškelio, kokie 5 prožikai, visur šviečia. Man toksai, wow, nes kažkaip prabudino, nors jau buvom abudo atsijungę, o dviračiai kaip tik toj pusėj ir buvo prirakinti. Aš tik prabūdau, žiūriu prožikai, kažką pradėjau šokti, toksai iš miegų, refleksas, lyg vogė tau kažką. Ir tada tie prožikai kažkaip biškį nutolo. Paskui girdžiu balsus, ką galvo, reik lysti iš palapinės. O ten prie mūsų buvo kokie 2 staliukai mediniai. Išlendu ir prie vieno staliuko sėdi gal kokie 5-18-mečiai, jo, 18-mečiai tokie, jaunučiai, nu, truputį jaunesni nei mes tuo metu buvom, gal jie dar net jaunesni buvo, geria degtinė, sako, sveikas, nu, žodžiu, ten pusiau angliškai, sako, sveikas, gal noriu išgerti, nes aš kaip ir supratau, kad kažkas, nu, prasme, nevagis, prisėdo, o mes ten pradėjom su Mindaugu šaukti, bet dar iš palapinio apsimiegoja. Lema, galvoju, reikia išeiti, pasižiūrėti, kas čia, gal reikia atsiprašyti žmonių, kad čia apšaukiau. Tai išėjau, sakau, sorry, šaika, kad čia mes tiesiog dviračių keliavom, ne, no vodka, nesiūlė degtinė, sakau, no. Sakau, mūsų dar laukia ilga kelionė, mes tiesiog norim eiti miegot. Jo, gerai, sako, jokių problemų. Tai jau turėjom tokį įvykį. Tai toks turbūt vienas įsimintiniausių, kaip naktį gali prieiti žmonės ir tave išgazdinti. O tokie tai čia net neaišku, šviečia, nesuprasi. Bet tuo metu, prieš 5 metus, tai galvojau, kad atvarė grinai dviračių kokių vokti, bet paskui, kai logiškai pagalvoji, kažkur miškelį, prie žeriuko, vagys, dviračius vokti, nu ne, šitaip nesidaro. Tai va. Tokias tokelis. Gerai, rytoj rašysiu Europcarą iš pat ryto ir bandysiu važiuoti iki Temuko miesto, iki serviso ir duosim padangą, duosim ratą, tikiuosi apkeis. Ir po pietų jau privažiuosiu prie ugnikalnio. Noriu pasižiūrėti, kaip jisai realiai atrodo nuo starto. Ir po ryt į 3 km. Žiūrėsim, sniego yra, nėra. Tikriausiai, kad bus sniego. Neaišku, kiek daug. Einu ilsėtis, jeigu dar kas privažiuos ir išlys ir ateis, filmuosiu. O dabar gero jums vakaro. Čiau, bičiuliai.